bendraukite. Dar pirmiausia pasakykite, koks jūsų vardas, kad įrašytume į metraščius. Šarūnas. Šarūnas, įrašykite Šarūną. Jūs jau savo testamentą sutvarkęs, vis dėlto į karą išėjote. Na, gerai. Taigi, Šarūnas, jau apsišarvavęs, sėda ant žirgo. Ar arena parinkta? Palaukit, palaukit. Pasiruošę. Pirmin! Skaičiuokime. Vienas ratas. Du. Trys. Keturi. Koks skaičius eina po keturių? Penki. Jau penki. Gerai, tuomet prie ginklų. Palaukit, palaukit. Kur jūs? Pulsite su žirgu priešus. Na ir pirmin per lieptelį. Palaikome Šarūną. Šarvus reikia palikti. Na ir pavyks per lieptelį perėti. Ne, nepavyko. Šarūnas įkrito į griovį. Iš jo išlipti sugaišo 10 sekundžių. Na ir pulkite pirmąjį priešą. Na dėja, pataikite priešų į šalmą. Bet galbūt daug pagaliukų nutirsite. Penki pagaliukai nutirsti, mes čia šiandien gal per plonus pagaliukus atsivežėm, ar ką? Na dabar laukia jūsų tirviai. Štai čia yra tirviai, kuriuos reikia sviesti į taikinį. Prašom nevaikščioti žiūrovų. Aukščiau šiek tiek. Tirviai, kaip matome, šiek tiek sunkesnė, negu iš pradžių atrodo. Deja, nepavyko. Bet galbūt taverno žaidime šauniai pasirodysite. Žinote, kaip ten būna. Tie, kam kare nesiseka, užtat labai daug giriasi po to. Matyt, nesuprato Šarūnas, kirvius reikėjo mesti stipriai, o žiedus silpnai. Na ir liko nutirsti priešui galvą. Taip, skydą, čia jau reikia nusimti, nuo žirgo taip pat galima nusėsti. Na, kaklas šiek tiek įkirstas, bet obulys dar sveikas. Dar kartelį. Priešininkas šitas jau niekur nepabėgs. Dar kartelį. Pagaliau. Stabdome Šarūno laiką. Na, kaip jaučiatės, Šarūnai? Taigi, turbūt neverta klausti, kuri užduotis sunkiausia buvo. Sunku pasakyti.